Kauną drąsiai galima vadinti modernizmo miestu. Tarpukariu laikinąją sostinę tapusiame mieste suklestėjo šis to meto vakarų Europoje išpopuliarėjęs stilius. 1930-32 metais pagal Felikso Vizbaro projektą pastatyti Kauno centrinio pašto rūmai turbūt žymiausias tautinio stiliaus ir modernizmo derinys. Tuometinės europietiškos architektūros madas atitiko lenkti langai. O laiptinių langų skaidimas stilizuotai atspindėjo tautinių raštų ritmus. Įspūdinga pagrindinė operacijų salė su tautišku grindų plytelių raštu. Svarbus tarpukario akcentai atkurti trys Kazio Šimonio paveikslai, be Petro ir Rimanto Kalpokų tapyti lietuviški pašto ženklai. Metais pagal Karolio Reisono projektą pradėta statyti Kristaus prisikelimo baziliką, sovietmečiu buvo paversta Kauno radio gamykla ir tik 2006 metais atidaryta kaip bažnyčia. Kadangi tarpukarių maldos namai buvo vis dar konservatyvios architektūros, moderni Kristaus prisikelimo bažnyčia žymėjo savotišką lūžio tašką. Siauros langų vertikalės, plokščias stogas, gelžbetoninės konstrukcijos ir minimalus dekoras atspindėjo modernizmo kanonus. Viduje navas skaido grakščios kolonos. Virš įėjimo įrengta sudėtingo plano vargonų galerija. Metais duris atvėrė vienas išskirtiniausių ir moderniausių pastatų Baltijos šalyse – ginklavimo valdybos tyrimų laboratorija, kurią suprojektavo Vytautas Landsbergis Žemkalnis. Moderni pastato gelžbetoninė konstrukcija, juostiniai langai, plokščias stogas, patalpų išdėstymas ir vidaus įrengimas tyrimų laboratorija teisėtai leidžia vadinti ryškiausio funkcionalizmo atstovu. Vienas pirmųjų žymaus Kauno architekto modernisto Arno Funko pastatų – banko rūmai Utenoje. Pastatas dalinai simetriško H raidės plano, kurio centre banko širdis – operacijų salė. Pagrindinio fasado formos sumodernintos, tačiau monumentalumas kuriamas per vertikalių menčių ritmą ir stambų karnizą pastato viršuje. Banko viduje taip pat jaučiama klasikinio monumentalumo bei modernių formų sintezė. Moderniškai šviesūs ir lakoniški interjerai derinami su tradicinėmis reprezentatyvumą kuriančiamis priemonėmis – dirbtinio marmuro kolonomis. Iki šių dienų išliko dalis baldų. Operacijų salėje matome originalius stalus bei minkštasuolius. Nemažiau įdomus galinėje dalyje esantis autentiški sraigtiniai laiptai. Tūkstantis
1938 metais Vilniuje pastatytame Lenkijos krašto ūkio banko pastate vyrauja funkcionalistinė estetika. Matome tokius laiko dvasios elementus kaip plokščias stogas, asimetriškas fasadas ir kone visiškas architektūrinio dekoro atsisakymas. Modernios ir pastato konstrukcijos, kuriuose dominuoja vien gelžbetonis. Pastatui monumentalumo teikia stambių smiltainio plokščių apdaila, anuomet mėgta Lenkijoje. Vėliau pastatas buvo gana radikaliai rekonstruotas, sunaikinant autentišką interjerą.